Pasakysiu vieną tokį anekdotą. Taip. Daktare, mane ignoruoja. Daktaras pasižiūri. Sekantis. Sekantis. Galėtumėt gal dar kartą jį papasakoti? Užsirašyk po to paskaityti, gal taip lengviau bus suprasti. Ir? Sekantis. Kitas reikia sakyti. Noriu aš papasakosiu tau anekdotą. Kitą kartą. Ne, ne, dabar noriu papasakyti. Geriau man užrašyk. Anekdotas apie šokoladinę statulą. Labai geras anekdotas. Eina per mišką vokietys, rusas ir amerikonas. Ir eina, eina ir žiūri karaliaus dvaras. Ir tada jie eina į karaliaus dvarą. Ir žiūri, ten stovi šokoladinė statula. Tada vokietys suvalgė jai ranką. Amerikonas suvalgė jai koją. A rusas, kadangi rusas, tai tik tais užpakalį palaižė. Ir tada juos pagavo karalis. Atsivedė pas save į kalėjimą ir klausė, kas suvalgė koją? Vokietis sako, aš suvalgiau koją. Nu, kirskit jam koją, sako karalis. Nukirto vokiečių koją. Ruselis pamatė ir apsikakojo iš baimės. Tada karalis sakė, kas suvalgė ranką? Jam sako, amerikonas, aš suvalgiau ranką. Nukirskit jam ranką, sako karalis. Ir tada... Karalis klausė Ruselio, o ką tu padarėjai? Ar Ruselis sako, aš tik tais užpakalį palaišiau. Tada karalis turėjo palaižyti Ruskelį užpakalį. A jis tai apsikakoja. Aš noriu pasakyti, kad bronius dar gali patobulinti savo svajonę. Ką? Sakau, gali patobulinti savo svajonę, nes kadangi, kaip išsiaiškinom, visi svajoja, kad jiems palaižytų, tai tu dar gali svajoti, kad apsikakojusiam palaižytų. Kur aš buvau? Man buvo užėjęs priepolis biškį. Kur mes esame? Kas šitas žmogus? Antanas Nedzinskas. Nepaprastai šaunus anekdotų pasakotojas žmogus, anekdotas žmogus daina Antanas Nedzinskas, kuris skels paskutinį šį vakarą bajerį mūsų laidoj, atliks savo dainą. Kurią paskirsiu Akropolio vyrams. Ir melsvas šis dangus, toks širdžiai mielas ir skaidrus. Pamirš sunku padangę tavo, ją pamilau karštai, karštai. Akropolį sudėjau. Šypsena staigina spindinčia kaitra ir tavo gatvė sidabrinė alsuoja meilė ir aistra. Akropolį sudėjau. Sudėjau.
Akropolį sudėl. Oh,